Stipri vėtra pirmadienio popietę smogė Rusijos sostiniai. Stichijos aukomis tapo 11 žmonių, daugiausiai gyvybių nusinešė virtę medžiai ir šakos. Uraganinio vėjo gūsiai siekia iki 22 metrų per sekundę. Dalis maskviečių liko be elektros, nes audros metu nutrauktos elektros linijos. Lietus apsėmė dalį gatvių, bet Maskvos merija skelbia, kad metro veikia be sutrikimų. Per kelias valandas trukusias liūtis smarkiai krito oro temperatūra. Prieš audrą Maskvoje buvo 25 laipsniai šilumos, po vėtros ji tesiekia 15 laipsnių. Gausius kritulius Rusijos sostinės regione sinoptikai prognozuoja ir artimiausiomis dienomis.